Labadiena, na, šaltoka ir tuštoka šiandien Birštone, bet žinau, kad tikrai visų naujienų iš vyriausybės laukia merė Birštono, merė Nijolė Dirginčienė. Merė, Birštonas buvo minimas tarptų savivaldybių, kuriuose galėtų švelnėti karantinas. Kaip jūs vertinate tokius siūlymus? Na, žinoma, mes labai džiaugiamės, todėl kad būti tarp pirmųjų keturių savivaldybių, kur susirgymo atvejis yra mažiausias, tai iš tikrųjų rodo ir bendruomenės susiklausimą, ir tai, kad mes iš tikrųjų labai sąžiningai vykdėm visus karantino reikalavimus. Buvom užsidarę, na, kurortui būti užsidarius, tai iš viso yra turbūt didelė tragedija, nes, kaip mato, tuščios gatvės visiškai ir niekas nevyksta. Tai mes tuo pasakymu labai džiaugiamės, tada, tačiau mes laukiam konkretesnių sprendimų ir žinių, nes žinom, kad vyriausybės posėdis vyks trečiadienį, ir todėl tikrai lauksim tos informacijos, ar galėtumėm atlaisvinti tuos smulkiuosius verslus, kuriuos turime savo gyventojams. Mere, dabar iš tiesų, kokias sritis jūs matot? Vat, užsiminėt apie smulkųjį verslą, na, kokias sritis matot, kas galėtų būti jau tai daryti? Na, pirmiausia, tai žinoma, tas smulkus verslas. Ir šiandien teko kalbėti su tų parduotuvių, tokių mažyčių parduotuvėlių savininkais, kurie turi atskirus įėjimus, tai yra prekiaujantis ne maisto produktais. Tai tikrai, na, žinot, ir visokios tos prekės, kurių tikrai reikėtų žmonėm. Tai toliau kosmetikos salonai ir kirpyklos, kurie taip pat yra pasiruošę visus tos mėnesius, na, jie jau praėjo išbandymą pavasarinį karantino. Tai jie yra pasiruošę tikrai atsidaryti ir užtikrinti tas saugias sąlygas, kadangi turim ir faktus, kad neįvyko jokio protrūkio tuose įstaigose, bet, sakykim, atidarius po pavasario karantino, na ir mes labai tikimės, kad tikrai jie labai sąžiningai laikysis tų visų reikalavimų, bet kaip šiandien pasakė vieno smulkaus verslo atstovė, kad, na žinot, mes nesam įpratę gauti išmokas, mes esam įpratę užsidirbti pinigus, tai iš tikrųjų jie labai norėtų pradėti dirbti. Na ir kartu su švelninimo karantino yra ir tam tikri pareigojimai, ne, ir testavimas, ir tas židinių galimybė atsekti tos židinius jų pradžią. Kiek savivaldybė yra pasiruošusi tam? Na, dėl testavimo, tai tikrai, na, aš manau, kad tikrai pagelbėsim ir patys prisidėsim, jeigu reikės, testuojant šituos savininkus. O atsekimas yra labai paprastas mažoje savivaldybėje. Kada tų atvejų, jeigu atsitinka ir atsekti yra labai paprasta, nes žmonių ir gyventojų yra tikrai nedaug. Todėl yra žymiai paprasčiau pradėti nuo mažesnių savivaldybių, negu kad nuo didžiųjų centrų arba didžiųjų miestų. Tai aš manau, kad čia tikrai bendrom jėgom mes visi kartu, na, apsisaugosim ir turėsim tuos geresnius rezultatus. Aš tai dabar norėčiau, kad iš tiesų paklausytumėm, mes kažkiek pasivaikščiom po Birštoną, kalbėjomės su žmonėmis, kalbėjomės ir su tais pačiais verslininkais, jie visi sako laukiantis iš tiesų to atlaisvinimo, tai paklausykime, ką sako žmonės. Pas mus šitoks geras oras, šitaip gražu, šitaip, tai tikrai tos bacilos jos pabėgs ir o tegu žmoneliai, kurie iš dviejų kambarių dirba su dviem vaikais, du dirba nuotoliniu, tegu atvažiuoja įkvėps nors oro. Šitaip gražu pas mus. Mes, aš tai už tai ir kad atidarytų, bet tvarkingai, kad viską darytų. Už tai, kad atidarytų. Mes, pensininkai, tai žinot. O jaunimui reikia dirbti. Sakykim, kokia nors kavinukė, kur yra, tikrai gali žmonės, taigi ateit, apsišilt, pabūt, nu tai kažkas fantastiško. Nu kažkaip bandom, tvarkomės, ruošiamės dabar, ieškom naujų prekių, tikimės gal kai leis jau dirbti verslui ir krautuvėlėm, gal tada atsiras bent jau kažkokių pajamų ir tų žmonių bus pirkėjų. Būtumėt pasiruošę dirbti, jeigu, vat, sakytų, galite jau atsidaryti ir visų saugumo reikalavimų laikyti? Tai žinoma, kad būtumėm vis tiek geriau bent jau kažkiek dirbti, nei visai nedirbti, nors Birštone gatvėse žmonių visai nėra, nieko nematyti, bet gal jeigu leistų dirbti, atsirastų ir tų pirkėjų. Aš asmeniškai norėčiau, nes 4 mėnesiai jau mano plaukai nekirpti, aš galiu išeiti į gatvę tik su kepure. Atliepdami vaikų lūkesčius ir poreikius, o apklausos rodo tiek nuo jaunesnių ir baigiant vyresniaisiais, kad vaikai mielai grįžtų į mokyklas, tai ir mes esam atsižvelgiant į bendrą epidemiologinę situaciją,
pasiruošę ir susiplanavę, kaip galėtume savo mokinius sutikti. Grįžtame į studiją.